kaip šitas dalykas įvyko ir kodėl opozicija antrą kartą nesusivienijo ir neišėjo į kovo 11 salę. Tai labą vakarą visiems ir iš ties net sunku pagalvoti, kokia ilga diena buvo, nes įvykių be galo daug. Iš esmės tie įvykiai prasidėjo jau šią nakt, nes Seime atsiranda toks senas geras paprotys posėdžius šaukti nakties metu, kad Seimo nariai kuo mažiau paskaitytų ir bandytų įsigilinti. Tai iš esmės apie 8:30 vakaro atėjo į komiteto paštą pranešimas, kad Seimo nariai, kurie priklauso Teisės ir Teisėtvarkos komitetui, turi dalyvauti ryte posėdyje. Aš iš tiesų pagalvojau, kad na, arba kažkas atsitiko ir yra labai skubu, nes tokių dalykų, kad 8:30 vakaro būtų kviečiamas posėdis ir sakoma, kad 8 ryte jau reikia dalyvauti, tai na, nepasitaikė per mano 6 metus darbo Seime. Ir atsidarius pristaktą dokumentą tapo akivaizdu, kad Vytauto Landsbergio įvadovinimo ir prezidentinimo klausimas yra kitos Seimo kitos dienos darbotvarkėje. Tai iš esmės aš kaip išvadų rengėja, nors pagal statutą privalau rengti išvadą ir negauti ją parengtą juodraštį jos iš biuro darbuotojų, prieš kurį laiką aš tą išvadą pamačiau tik prieš pat balsuojant. Iš esmės, nors ir esu išvadų rengėja, ją kažkas parašė už mane, pridėdamas tik tai mano pavardę. Ir šiandien mes turėjome labai ilgą dieną diskusijų apie senelio prezidentinį statusą ir vadovo statusą. Tai tokia būtų situacija ir toks vaizdas Seime. Kas tikrai iš tikrųjų labai keista yra ir matyt, na, tokiu racionaliu plorotu Skvernelio galbūt ir suvokiama, bet žiūrint sąžiningai situaciją, tai tikrai labai keista ir nesuvokiama, tai demokratų frakcijos požiūrio pasikeitimas, nes, kaip žinia, jie būdami ir valstiečių, ir žaliųjų sąjungos nariais, ir frakcijos nariais, ir bendrai pasisakymuose visada sakydavo, jog nepritaria Landsbergio įvadovinimui ir įprezidentinimui ir balsuodavo prieš. Tai šiandien šitos frakcijos pozicija buvo radikaliai pakitusi, dalis žmonių balsavo už, dalis tiesiog registravosi, nes opozicija nusprendė sabotuoti priėmimą ir ištraukė korteles, tai dalis Skvernelio frakcijos žmonių registravosi, tai padėdami surinkti balsus pozicijai, o kita dalis susilaikė, vėlgi, na, šiuo atveju puikiai suprasdami, manau, kaip politikai pakankamai patyrė, kad tas susilaikimas tokiu atveju, kai visa opozicija nebalsuoja, jisai iš esmės yra nulio vertės ir realiai leidžia surinkti valdantiesiams kvorumą, nes posėdėje reikia 71 dalyvaujančio. Tai šiuo atveju, na, Skvernelio frakcija suveikia kaip tam tikras saugiklis, jeigu valdantiesiams patiems nepavyktų turėti 71 nario posėdžių salėje, kad jie tiesiog, na, apdraudžia, ne, yra planas B, kuris padeda įvykti įstatymo priėmimui. Tai panašu, kad po to vykęs balsavimas dėl dotacijos yra atsakymas, dėl ko Skvernelio frakcijos narių balsai šitai pasikeitė. Ar buvo opozicijoje kalba ir tarimasis dėl to ir kaip elgėsi Skvernelio žmonės? Tai yra, kodėl jie liko? Nes visi kiti vieningai, nepaisant visokių prieštaravimų tarpusavio, jie ištraukė. O iš tikrųjų išdavikai šito susitarimo iš tikrųjų buvo ir pats Skvernelis, jisai gi balsavo. Taip iš ties buvo tarimasis ir kalbėjimasis prieš pat balsavimą posėdžių salėje. Aušrinė Norkienė tikrai apibėgo visus iš esmės ir opozicinių frakcijų narius ir seniūnus, dar primindama susitarimą, bet iš to, kaip elgėsi Saulius Skvernelis prieš balsavimą, kada jis aiškiai pasakė, kad jų kitokia yra nuomonė šio klausimu,
Tai buvo akivaizdu, kad jie tikrai duos savo balsus tam, kad tiesiog galėtų vėliau pasiimti dotaciją, nes iš tiesų per šitas savaitės dėl Stončaičio klaidos Teisės ir Teisėtvarkos komitete jų dotacija buvo pakibusi ore, tai yra vienam pusmečiui 170 000 eurų, iš esmės iki kadencijos galo susidaro beveik 1 000 000 eurų, tai tikrai tokia suma, na, turim suprasti, kad politikus labai motivavo, na, pasielgti kitaip, negu jie elgdavosi normaliomis sąlygomis. Tai jūs, tai galima dabar skaičiuoti, kad Šimonytei ir mums visiems šitas įprezidentinimas Landsbergio, tai yra istorijos parašymas, kainavo apie 1 000 000 eurų. Na, aš manyčiau, man bent jau susidaro toks įspūdis, kad to sandorio kaina, balsų sukeitimas, ne, jūs prabalsuokite už senelio įvaldovinimą, o mes prabalsuosime už jūsų dotaciją, tai panašu, kad toks sandoris iš tikrųjų įvyko, nes kitaip paaiškinti to, kas vyko ir kaip staiga pasikeitė nuomonės, ir kada salėje buvo elgiamasi vienai, po iš esmės paskui iš karto Saulius Skvernelis pradėjo dalinti interviu, kad jisai vadovo statusui nepritarė, bandydamas dar tą sandorį taip pridengti, tai, na, atrodė tikrai labai apmaudžiai. Ir iš tikrųjų labai nesažiningai, aš manau visų pirma, tai rinkėjų atžvilgių, jau nekalbu apie tai, kad, na, yra Seimo nario kažkokia garbė, orumas ar kiti dalykai, kurie galbūt šitaip parsiduoti, aš jau nebijosiu to žodžio, nelabai galbūt leistų. Kaip šita situacija pakeis, na, mūsų politinę tikrovę, nes nerinktas vadovas atsiranda, istorija perrašoma. Ir taip iš esmės, greunant tą situaciją, kuri realiai buvo tuo metu susiklošiusi teisinė situacija netgi. Kaip tai keičia mūsų politinę tikrovę? Ką galima dar taip padaryti? Kaip tai paveiks ateitį? Na, iš ties man labai apmaudu dėl to istorijos perrašymo, nes Lietuva turėjo unikalią istoriją. Labai, na, aš nežinau, Europoje ar yra kita valstybė, kuri būtent tuo laikotarpiu turėjo kolektyvinį vadovą ir sąjūdžio dokumentai, kuriuos teko skaityti ir protokolai, kai buvo svarstama laikinoji konstitucija, jie labai aiškiai rodo, kad to meto politikai, sąjūdiečiai stengiasi tą padaryti labai specialiai dėl vieno labai iškaus tikslo, nes vieną žmogų paveikti, jį nužudyti, kažką jam padaryti yra labai lengva. Tai tiesiog buvo susitarta, kad vadovas turi būti kolektyvinis. Tai yra, na, unikali istorinė patirtis, kurią mes galėjome perduoti ateities kartoms, parodydami, kokie, na, buvome išmintingi tuo tikrai labai svarbiu valstybės laikotarpiu. Tai per tą savo išmintį, kuri buvo pademonstruota 90-ais metais, šiandien tiesiog buvo, na, su traktoriaus vežėčiamis, buvo pervažiuota ir jinai buvo ištrinta tiesiog vienam žmogui suteikiant ne tik garbę ir nuopelnus, kaip Džiugelis sakė, kad mes visi esame dėl Landsbergio, taip supranta konservatoriai tą savo buvimą Seime ir vienas žmogus iš esmės, na, uzurpavo tą istorinę situaciją ir istorinę atmintį. Ką mes matysime rudenį ir kas keisis toj politiniai tikrovai, tai aš beveik lažinčiausi iš to, kad valdantieji žengs dar vieną žingsnį, mes rudenį tikriausiai pamatysime kažkokį įstatymo projektą ar įstatymą, kuris tiesiog tam statusui, kuris dabar jau yra suteiktas, suteiks tam tikras galimybes, nes teisėje labai keista turėti statusą, ne, kažką pripažinti kažkuo ir jam nesuteikti jokių teisų. Tai aš nenustepčiau, kad tikrai atsiras ir specifinė renta, specifinė pensija ir daug kitų dalykų.
Jo labiau, kad praeitie konservatoriai tą stengiasi padaryti. Atsiminkim, kad konstitucinėme teisme yra jų pralaimėtos dvi bylos dėl Landsbergio įprezidentinimo, kada vienu atveju buvo stengiamasi išmokėti prezidentinę pensiją, o kita byla aš jau neatsimenu, dėl kokios privilegijos buvo kilusi. Ir iš tiesų teismas visais atvejais labai aiškiai sakė, kad negali niekas būti paskelbtas, kas yra nerinktas valstybės vadovų, brūkšnelis prezidentu. Tai šiandien tas paskelbimas įvyko ir matyt konservatoriai tą savo liniją suteikti kažkokias papildomas galimybes Landsbergiui, jie be abejo, kad pasinaudos. Tai čia būtų keista, jeigu žinant tų žmonių mentalitetą, kad jie rudenį neteitų su kokia gražia ar apvalia kokiu nors 10 ar 15 000 renta Landsbergiui. Dar visas Landsbergio šitas reputacijos griuvimas iš principo, tai kad jisai yra visų laikų nemėgstamiausias politikas ir jisai tvirtai laikosi. Na dabar kartais jo anukas pralenkė jį, irgi gavęs partiją be rinkimų. Tai visą laiką buvo susijęs su visokiais merkantiliškais dalykais. Nuo sklypų, žemės kilnojimų, nuo sklypo pirkimo pardavimų. Ten visą laiką buvo apie tai. Apie žemelę, apie ten kažkokią tai ten tvartelį, apie visokius tokius dalykus. Bet tai, kur čia yra racionalus grūdas? Ko yra siekiama? Kaip tuo ketinama pasinaudoti išskyrus 10 000 per mėnesį? Taigi čia yra to jiems juokingos sumos, jo labiau, kad lygioj vietoj Gabrielius Landsbergis jau dabar deklaruoja vis didėjančius milijonus. Ta prasme, jisai tas antras Seimo milijonierius jau šiandien paskelbta. Ir tik tai jo žmona turtėjo per tą visą laikotarpį. Tai kaip, ką jie ketina dar be pinigėlių išpešti iš tos situacijos? Ar čia yra išskaičiavimas kitas? Na, įvairių dalykų, iš tikrųjų, aš manau, galima materialinių sugalvoti. Mes, manau, atsimename istorijoje, kai ir žemės sklypai buvo dalinami ir kiti dalykai, arba kažkokios išskirtinės, tarkime, patalpos suteikiamos, ar memorialai statomi gali būti. Tai čia labai tokių, aš manau, Landsbergių fantazija pakankamai laki, tai aš net nebejoju, kad jie prisigalvos, tik tai kaip labai gerai vienas iš kolegų, aš jau nepamenu, kuris pasakė, kad žmonių meilės nenusipirksi. Tai galbūt garsėdami savo tuo merkantiliškumu ir tokiu apsukrumu, nesuktumu, netgi prisimenant, kaip jiems pavyko nustumti, tarkime, tą patį Ozolą savo laiku ir prisijimti jo nuopelnus ar Juozaitį ar kitus politikus, tai jie tikrai pasižymi, bet meilė žmonių tas dalykas tikrai nepritraukia. Tai aš manau, kad Vytautas Landsbergis šiandien padarė labai aišku pasirinkimą, jisai istorijoje matyt ir nori būti prisimenamas kaip toks merkantilinis žmogus, kurio žmonės nemylėjo, bet kuris savimi ir savo artimaisiais sugebėjo pasirūpinti. Tai iš esmės tai, kas šiandien Seime ir liko, tas vėlgi įeis į istoriją ne pačiu gražiausiu aspektu. Ar galėjo čia būti toks staigus atsiradimas dienotvarkį, nes jo neturėjo būti šito klausimo? Iš tikrųjų buvo liktai tokie dalykai, jau buvo pasakyta, kad atidėsim rudeniui, ne? Buvo tokie dalykai. Ar kad patekimas į dienotvarkę yra sąlygotas to, kas yra prisidirbta su Kaliningrado tranzitu ir dabar atsitraukimu nuo šitos pozicijos, nes niekas beveik dabar jau nebešneka, kad konservatoriai, jų lyderi beveik priartino Lietuvą prie kone karinio konflikto su Rusija, kai Lietuva yra visiškai nepasiruošusi šitam dalykui. Tai yra, žmonės buvo išstatyti kaip patrankų mėsa. Ar galėjo čia šitas būti išskaičiavimas? Kad čia buvo labai daug dalykų. Tai vienas dalykas, konservatoriai pamatė, kad jie gali kažko prašyti balsų pavidalų iš Skvernelio frakcijos. Ir atsirado derybinės interesas galvoti, o ko čia užsiprašius, ką mes galime dabar per paskutinę dieną prasistumti.
tai kanapių projektas, partnerystės projektas, jie nėra paruošti svarstymui posėdžių salėje ir na, jie būtų tiesiog nebeįmanomi. Tai matyt buvo paskaičiuota, kad na, įvaldovinimas, tas statuso suteikimas, jisai yra tas projektas, kuris gali per vieną vakarą atsidurti darbo atvarkėje ir tikrai buvo paskaičiuota teisingai. Kitas dalykas, tai aš net matau ir tos versijos, kad buvo irgi sugalvota sukelti ažiotažą, tiesiog pabandant nuimti dėmesį nuo to skandalo, kuris yra su Europos komisijos išaiškinimu. Nes nepamirškime, kad tas išaiškinimas, jisai jau ne vieną, ne dvi ir ne tris dienas yra gautas Lietuvoje. Buvo tikrai elgiamasi labai keistai, jisai nebuvo skelbiamas viešai, tarsi buvo siejamas toks netikrumas, kad ten dar yra neiškumų. Ane, ir šiandien mes turime paskelbti viešai ir tos dienos kaip tik sutapo su Landsbergio įvaldovinimo diena. Tai kada visi puikiai žino, kad tai yra labai skaldantis klausimas, kuris pritrauks visą dėmesį. Tai taip, čia tikrai labai gudriai pasinaudota, konservatoriai moka paskaičiuoti savo viešųjų ryšiuojimus, moka manipuliuoti procedūromis, kuo negali pasigirti opozicija, kurie iš ties yra labai susiskaldžiusi ir dėl to tokio parsidavimo, kuris iš esmės įvyko šiandien, tai man labai tikrai yra apmaudu matyti, kaip kolegos, kurie dar prieš kelias dienas kalbėjo vienaip, staiga apverčia savo pozicijas ir sugalvoja Landsbergiui suteikti vadovo statusą.